DJ. Thank you.
Into the dance, baby. Leave ways. Ты две скану нашей. Sorry, guys. One more round, one more round, one more round, one more round. Раджи, знаешь? Дай мне раунд. Where is diploma? Second place. Okay. Sorry, my bad. Really, my bad. So, this is the price. One more solo on each dancer. Dancers, ready? Let's go! Neaugus momentas, nes aš ir tikėjausi, kad per šį betlą kažkas panašaus turi vykti. Nes istorija negali būti 100 metų iš eilės ir iš tikro jie betlai, jie kartuoja. Kas naujo.
Raja, poi žinai.